Pėdinukai man šitie kaip čiupai. Jo, aš jau vien surast nesunku. Yra tokie ledinukai, kaip batovka mažiukas. Šiaip dabar mums skrenda. Bet tokie laibesni, gal čia toks uldukas. Nematau šito balto kakliuko, jeigu balto kaklo nesimato, tai tada gali būti uldukas. Girdit? Aha, girdėjau. Porą garsų buvo žiurlinės. Va. Juodoji meleta. Aha. Ne, nu tai. Pažiūrėkime. Kristupą, labai. Vyskupą. Na, vyskupą. Na, vyskupą. Meleta imasi veiklos. Tarškino. Bet kėkstas. Labai daug visko pamėgdžia. Apsimeta suopį, moka net naminę pelėdą pamėgdžiat. Esu girdėjęs, kaip jis bando ten kažką taip pat iš savęs išspausti. Kas čia? Kėkstas čia. Vaikams žvirblina pelėda. Maivasi kėkstas. Nu, elnias ir briedis. Šernas. Ne, čia ne šernas. Čia jau žingsnis koks va. Čia gal briedis? Jau briedis. Ai, čia tokia, čia. Čia ėjo porą briedžių, taip pat briedžius prakeliavo, tai buvo dar pliurzai iš anam kažkurim ar vakarą. Bet čia nėra toks. O, važiuosim į priekį, ne? Šiaip mes galim čia atvažiuoti ratuku. Atvažiuoti ratuku? Nu va. Kantą. Privaikščiota. Labai čia kažkas vyko gal. Ir va čia grinai vaikšto turbūt. Ne. Tiksliai. Žvėrių takas. Žvėrių takas. Ir mažesnių pėdų, ir didesnių, ir šerno, velnio. Blaštienas kokias būtų, nematai, kur nieko mažą. Tai čia šiunašiai skaitosi, šviežiai. Tai gali būti, kad čia dažniau vai, nu, ne vienos nakties čia matyt praeina. Toks takelis ramintas. Sudėlis, vasarnas, sudikas. Šarnas. Numindo. Bet jau jie kai turi vieną taką ir varo pastoviai. Nu, dažniausiai to įprastų tako eina, jeigu jau pabaidoje kažkas, tai tada. O šitas gabaliukas miško, kur dabar stovim, tai šitas yra nekertamas. Ten toliau juodas gandras gyvena. Nu, bet jis dabar čia, nežinau, kol kokį 10 metų niekaip man negrįžta. O lizdas yra, o gandras neateina. Nežinau, kad gambarį skirta zona, tai skirta jiems gyventi. Tai čia mums ir žalmė vienais metais perėjo, ir naminis buvo. Ir gandras po to kažkaip negrįžti. Tai toks yra vienas atvejas ten. Nors šitais skirtimais tai biškai sudėtingai yra, ne? Nu, kaip sakyt, tai mums atrodo, kad reikia kariauti, jiem atrodo, kad viskas čia va, auga miškas, iškirtas auga daug. O tai ko? Taigi miškas.
ten karšta kaip riešutinė jau. Mūsų katinai jau aną savaitę gimdyvinės katinai. Suopiai buvo, nuvėja čia sukiojasi. Kai pavyko tas pelėdas čia pirmą kartą prisnygo, nu ką, vis tiek važiuojam kelt. Tik su kopėčiam, jokių ten įrangų ypatingų, o inkilas sunkus, lipi kopėčiam ir sveria jisai žemyn, užlipti negali. Tada ieškojom virvės, tada mes ten karstėmės, nu žodžiu. Tai, pavyzdžiui, va šitam inkile 23 metus nebuvo jokios pelėdos. Prieš metus nukirto šitą aplinkui dėžę, tada nudžiuvo eglė, ir va dabar sėdi pelėda. Kaip nebūtų paradoksas, inkilas buvo iškeltas miške, nebuvo pelėdas. Dabar panašu, kad jinai čia kažką gal veikia. Čia kažkas yra skraido. Nu, nes kartais būna įdomus tie paukščiai. Jam nepaaiškinti. O jinai nori atvirų vietų. Ne, nu tai būna, kad nauja. Šiaip kai keliam inkilus pelėdam, vat būna naujas gražus inkilas, jinai pirmais metais įsiperi ir paskui daugiau niekada negrįžta. Tai būna, čia šiuo atveju inkilas senas, sutriušęs jau tas tagelis, ten vos laikosi. Nes dar nėra, nes skardos nebuvo dėta, nieko. Nu, var panašu, bus įdomu. Saulutė šildant, keliuką nieks nevažiuoja, sako, sekmadienis, nu kas čia dabar važiuos. Kurioj vietoj? Kaip jau pasakymas, ties antrą valandą. Čia? Jeigu čia 12, tai čia ties antrą.
pasakyti, tai ir toliau. Dalyvakas, sakyti, suopis gėrė, suopis. Suopis yra lydas. Suopis jis toks, jisai išvirto girtavietę, jam patiko, atsirado maisto, teliukų iš tikrųjų, jis lydo šalia. 12 metų jau stovi tas stendas. Tai mes čia turėjom tą projektą, kur Lietuvoje tos bendro žemėlapio, aišku, nėra. 13 vietų tos realius stebėjom. Va čia nufotino mane stovinti jo. Čia kolega va, su teleskopais va iš taškų aplink mišką apstoja ir stebė realius, pastainį va miškė ieškoti lizdo. Čia dirbtinį lizdą su kitu kolega darėm, va dirbtinis lizdas padarytas va gyriai. O realis reksnys yra va toks paukštis, kad deda 2 kiaušinius, užaugina tik 1 jauniklį. Ne kasmet užaugina, va, maitina peliukais, pelėnais, varlėm. Va, labai toks, gražus tikrai paukštis. Kitą, ta prasme, išstumė brolis iš lauko, ne? Jo, vieną nužudo arba išmeta iš lizdo, bet yra toks laikotarpis, yra daryti bandymai, kad tuo jautriu laikotarpiu antrą jauniklį išima, palaiko, paaugina ir vėl grąžina į lizdą, kai jie prauga. Ir tada jau išaugina. Nu, kur nors pas žmonės, pas tave palaiko, jo, kažkas, sakykim, pamaitina, paaugina, atgal į lizdą padeda ir tada užauga, pavyzdžiui, abu. Kartais gamtoje užauga iš karto abu. Būna tokie atvejai, esame radę po 2 jauniklius. Bet kvapoje žmogaus nebijo, kad Čia tarp pradžių buvo, kad mes siekėm surasti, užtikrinti 200 mažų erelių ilksnių porų. Tai būtų apie 10% populiacijos, tai radom 260. Va, per 10 metų, nu per 5 metus. Aišku, buvom prieš tai kažkiek radę jau, nes per 5 metus surasti tiek būtų sunku. Dar nesiskundžia ūkininkai. Ūkininkai gal realiai šitų, ne. Ne, tai tu prasme, miškininkai nepatenkinti. Ir dabar maždaug lizdas nuo lizdo, va, čia nėra taškų, va, taip kažkur kas 1,5 kilometro yra, va, taip erelių lizdai išsidėstė. Va. Gali besti lizdas, čia yra lizdas, čia yra, čia. Nu, dirbtinis darėm ten, kur jau užkrisdavo natūralus. Jeigu iškrenta, tai darom tą dirbtinį kažkiek. Ir va tas erelio skrydis, kai jisai skrenda, jis kai tupė, visas tamsus, o šiandien kiek matėm suopių, tai jie tokie šviesus. Erelis visas tamsus, pilvas tamsus, čia biški toks šokoladinis spalvos šviesesnės. Dydis panašus, ne? Didesnis šiek tiek, bet šiaip vizualiai labai panašus. Ir kai skrenda, va, tie sparnų galai šiek tiek, va, taip užrėsti į viršų, jis toks šiek tiek toks banguotas. Jo, toks ir pirštai skleisti. Jo, jis turi tokį rėkimo, tokį balsą, jis, taip, va, ypač jauniklis lizde labai rėkia. Va, pagal balsą esu ne vieną lizdą radęs, kai jauniklis rėkoja. O šiaip jisai švilpa, jo yra toks... A, jauniklis? Tik daug garsiau, va toks jo balsas. To erelio. Dar šiemet nerepetavau, dar biškį O mažiai kaip kokį garsą duoda? Ką? Mažiai? Tai mažiukas irgi panašiai, va taip lizdą rėkoja. Jo, taip eini išgirsti, va dar būna pakalbinė, atsiliepia ir gali lizdą rasti. Va, tai... Ir per daug metų, va daug tokius didelius lizdus pasidaro galingus. A, jie patys čia? Jo, patys susikrauna tokius lizdus. Va, medis turi būti tam tikros šakotas, va, kad tas lizdas laikytųsi. Va, ir kiekvienais metais, pagal ką matom, kad yra žalių šakelių, jeigu užkrauta, tai matom, kad lizdas užimtas, neša tas žalias šakelės. Ir ilgai būna jaunikliai lizdai iki rugpjūčio, net kartais pabaigos. Ai, kaip su tom šakelėm ten teorija, nes ten visokių yra, pilna yra, ne? Nuo parazitų šiek tiek, kad atnaujinės ten apsišykė viskas lizde, tai maisto liekanos, tai užneša naują sluoksnį, tos apačiai pūna. Čia nauja šviežia, gražu lapas, kaip vantos lieka. Jo, dezinfekcija kažkiek. Plius ritualas, tas lizdo krovimas yra ritualas pavasarinio to piravimosi sezono, kad lizdą sukraut, patelę prisiviliot, vietą pasirinkti, atmušti konkurentus. Iš tai realiai ore labai gražiai jie atvykom. Apačia va taip. O erelis jisai sklando, galvų nuleidęs va taip, snapas žemyn ir jisai sklendžia, ieško tų peliukų. Aukštai jisai gali sklandyti. O kai viens prieš kitą erelį va tokias bangas daro, du patinai, va, pavyzdžiui, čia mano lizdas, čia mano teritorija, va tokius pakyla, tada kyla tokias bangas, fantastiškai atrodo. Tai va, gal toje svėjoj pamatysim. Čia irgi gali tos erelius stebėti, šito giriai, čia tikrai yra pakankamai daug. Voverė, va, voveriukas. Oi, uodega užrietė. Voveriukas. O didžiųjų erelių reksnių radė? Čia nėra. Voveriukas, čia nėra, jie tik... Bet jie pas mus neperi. Neperi. Nu yra tos mišrios poros, šitą Nemuno deltai, kur turim keletą, žinom, porų, kur vienas erelis reksnys didysis, kitas mažasis. Ir užaugėm tada hibridiniai jaunikliai, tokie turi požymį ir didžiąją ir mažąją reksnį, nes jie labai giminingos šitas rūšis. Per atstumą nu, jie, taip sakyti, ten viskas sunkokia jau atskirti. Ir ypač ten būna, kai jau profesionalai žiūri antros kartos hibridas, trečios kartos hibridas su kitus hibridus.
nuskrido, jau ten prasideda jau aukštoji matematika, jo, ten ta paukštė. Leidžiasi, matote, Geriau rankoj turėti tą paukštį. Bet kai jauniklį vis dėlto žieduoja, jis matosi visiškai skiriasi, vat nuo šito jauniklio, nuo tokio paukščio visiškai skiriasi, jis jau visai kitokia galva šviesi, kitaip atrodo, šios yra visas tamsus, tik pakaušis, jo vat oranžinis, o didžiojo rėksnio tai visa. Gero čia, negituoti. Tai žinai, kaip Japonas, nors mūsų kažkada į projektą pažiavo, atsistoja taip kaip jūs nesuprantat, kaip čia gerai, čia nėra žmonių, čia pasaka. Važiuoju, atrodo tokiu giriasi, ten ežeris galvos derės, lajas. O paskui viena biško trokata